Tai labas rytas, pabudome ir kelkimės. Tai šiandien mūsų planas nepasikeitė, važiuosim į Granadą. Turbūt galvojate, apie kokį planą aš čia sakau, nes praeitam video gale mes nieko nepasakėm, savo jokių planų. Bet šeštadienį mes buvome kalnuose ir buvo lygiai toks pat vėjas kaip šiandien, aišku, kalne buvo jisai daug didesnis. Tai pirmą video dalį mes keliam į galą, tai jeigu turėsit kantrybės, pasižiūrėkit, nes vėjas tikrai buvo labai didelis, ošia jisai, nesigirdi mes ką sakom, bet vaizdai galbūt atpirks garso kokybę. Tai dabar pradėkim nuo sekmadienio, kai varėm į Granadą. Dėja, į Alhambrą nenueisim, nes bilietukus reikėjo pirkti iš anksčiau. Ir plus ten turas trunka apie 3 valandas, kol viską apžiūriu, o mes esam su augintiniais, su šunim, kurių dėja ten neįleidžia, tai mes jų nepaliksim 3 valandas automobilyje, tai ten neisim. Bet eisim į Maurų gyvenvietę, į Čigonų gyvenvietę, kur sakiau, ir šiaip apžiūrėsim Granadą, gal į katedras kažkurias nueisim po vieną arba gal visi 4 su šunim, nes irgi šventos vietos nepriima gyvūnų, kad ir kaip pavyzdžiui ispanai mylėtų ir turbūt kiekvienas, jeigu ne vieną, tai po 2 gyvūnus turi. Bet dėja nei į kavinių vidus, nei į kažkokias lankytinas vietas, žinoma į bažnyčias, jie niekur nepriima gyvūnų. Kas keista, nes tarkim, tokio kaip Lietuvoj, jau netgi gali ir į Akropolį eiti su šunim, gali eiti į Mo muziejų, turbūt dar yra begalės muziejų, kurie priima su šunim, nors Lietuva tikrai nėra ta tauta, kuri turėtų tiek šunų, kaip pavyzdžiui palyginti ispanai. Tai keista, bet tiesiog jų čia toks yra įstatymas, jie taip yra nusprendę, kad gyvūnai, kaip sakant, turi turėti savo vietą ir į lankytinas vietas jie negali eiti. Tai varam į Granadą, mums 2 valandas kelio iki Granados, aš jau susiruošiau, vyras jau baigė. Ir važiuosim ir jums parodysim. Gal kažką atrasim dar pakeliui, sustosim, o jeigu ne, tai bus šiandien mūsų Granada tikslas ir vakare grįžtam namučio. Esam netoli Granados, sustojom parodyti jums gražių vaizdelių. Ten už mūsų yra tokie gražus kalnai ir čia jau žmonėm yra daug daugiau drėgmės ir jie turi va tokius daržiukus ir augina čia pupeles, matau, ir dar kažkokias žeminės kultūras, tai parodysim labai gražių kalniukų jums. Link Abatijos vienuolyno, kuris yra pastatytas ant katakombų. Ir
čia Marsas cypia. Kur atvykome? Atvykome į Abatiją. Sau jinai yra Sakramontės Abatija. Jinai buvo pastatyta ant katakombų. Pasirodo 17 amžiuje pastatytas ir netgi buvo rastas relikvijos kažkokio čiuvelio, kuris labai religingas buvo. Pasirodo ta žvaigždė Dovydo yra karaliaus Izraelio ir žydų simbolis, kuris buvo, kaip čia pradėtas naudoti, kai kūrė Izraelio valstybę 1708 metais. Ir aš, jeigu neklystu, mačiau, tenais buvo 1709. Tai čia realiai ta vos nepastatyta Abatija vos ne tais pačiais metais, kaip įkurta Izraelio valstybė. Eina, šau, kaip įdomu, kaip viskas sutampa ir kiek čia daug žydų. Šalta seniūnė. O, kaip šalta. Vieną filmuką. Žodžiu, važiuojam iš savo vienuolyno. Tai jeigu neinat į vidų, tai nežinau, nebent dėl panoramos galima atvykti. Bet turbūt neinant į vidų, jeigu esat be automobilio ir kartais tokį ilgą kelią ir į tokį kalną, nežinau, ar verta. Bet turbūt vidui tai yra ką pažiūrėti ir muziejus ir tos katakombos, tai tikrai būtų įdomu. Bet dabar, kai mes neėjom, nes vėl neleido su šunim, kaip ir sakiau, tai ir neėjom. Pasižiūrėjom ir viskas, dabar bandom išvažiuoti. Tai atvykome į Romų kvartalą, iš Granados jie buvo išvaryti ir tada įsikūrė čia. Čia yra pagrindinės flamenkų šokių vietas, kur galima pasižiūrėti flamenko. Ir jie turėtų būti įsikūrę baltuose namukuose, uoluose. Tai mes baltus namukus matom, bet uolų kol kas nematom. Tai keliaujam ir pasižiūrėsim, ar dar kažką pamatysim. Sveiki! Sveiki! Labai karšta. Rodė tik 11, bet 5 metrai nusėmė striukės. Juntaminė. Juntamoji. Juntamoji ir 20 laipsnių. Ir jau einam, liko 13 minučių iki flamenko pirmos vietos. Aš spėju, kad nebus flamenko, nes dabar yra rytas. Flamenko turbūt ryte niekas nešoka. Ir ryčia sekmadienis nešoka. Oho. Dėdė. Ui. O, puikiai. Tik biškį įlinko. Bet standartiškai pasičia. O, čia kaip gražu. Tik.
Dėdės bamperis jau nudroštas. Galimai. O, čia visos mašinas tokios. Perdona. Žiūrėk, taip padarai, pagauni ir viskas, turi vandenuką. Marsai. Koks gertas išbėg. Oho, kaip gražu. Ai, marčiukai, kad tu? Kur žiūri? Va. Čia. Nepristatyk man. Nusipirkom sausainių, skanių. Va. Aš tą sausainį pasiėmiau. Žinokit, nuliūdinsim, nieko labai daug neparodysim, nes niekur neleidžia su šunim, tai pamatysit tik tais pagrindinės gatves ir mus gražius ir laimingus. Valgantis sausainius. Čia, nesemk. Mano toks, tai man yra triple čokolatė. Tavi yra klasiko. Leche. Leche con leche o triple chocolate. Aš rodžiau tau tą nuotrauką, kur parašiau centras. Aha. Tai batoną pavogs. Šitas irgi kitas vaikas ir sako, aš irgi noriu paliest. Ei, kur tu išeini? Einam. Oi, kokie gražų, žiūrėk, iš medienos. Šičio.
jau irgi visai neblogas. Bet taip Ispanija atrodo žalia važiuojam. Nuo geltono raudono vėl. Ne, gal kitas šviesoforas pažiūrėsim, kaip čia žalia atrodo. Čia gal normaliai važiuos. O, žalia. Važiuojam. Tai va, mes jau pabuvom savo Granadoj, labai didelis miestas ir buvo labai labai karšta, taip kaip vakar buvo šalta, taip šiandien buvo karšta. Tai važiuojam atgal į savo miestelį. Roketas de Mar. Roketas de Mar. Ir ramiai praleisim vakariuką ant jūros kranto. Vis tiek, namie yra geriausia. Čia reikėjo, O, čia žalias kaip žalias. O čia tai žalias. Čia žalias, čia kažkai kitokie šviesoforai. Ne. O, kiek gražiai. Mandarino arba klementino. Greičiausiai klementino, kad nieks neskinta. Nes iš jų nieko negero padaryti, apart tik tais desertinių. Hola, chicos! Hola, chicos! Čia kai savaitę pragyveni Ispanijoje, reikia pradėti kalbėti ispaniškai biškį. Taip. Tai mes jau gyvenam savaitę Ispanijoje, savaitę dirbam iš Ispanijos ir atėjo mūsų pirmas savaitgalis, per kurį mes keliaujam. Šiandien yra apsiniaukę, net lyja Ispanijoje, tai čia žiauriai keista, grinai kaip mums pasisekė. Tai mes šiandien važiuojam į Cabo de Gata, tai jis yra gamtos parkas, rezervatas pietryčių Ispanijoje. Jis pasižymi savo labai turiningą augmeniją ir gyvūniją vandenyje. Labai daug skardžių turi, uolų, kalnų. Ir pasižymi savo kaimeliais, baltaisiais kaimeliais. Tai mes užsuksim į vieną, gal du, jeigu pakeliui bus tie kaimeliai. Blaškaus, nes labai daug visokių čia mašinų atvažiuoja, tai tiesiog žiūriu, nes įdomu. O dabar sustojom, nežinau kur sustojom, bet čia žmonės eina į tokį kaip apžvalgos namuką, bet panašu, kad šitam telkinyje vandens pelkėje yra flamingai. Liktais ir labai lyt pradėjo lauke. Tai einam pažiūrėti. Tai va, atvykom į Zancutas, į Patos rezervarą. Čia galime pamatyti tokie paukščiai. Bet dabar, kiek mes matom, tai yra tik flamingai. Bandykim priartinti. Labai toli. Žiauriai toli yra. Vieta tai tokia, tiesiog važiuoju keliu ir sustoju. Va. Kažką filmuoja.
labai šalta. O Jėzau, kur tas turiu? Jokas lietus, manom striukytę. Ja, Šaltukas šiandien. labai šalta. Hola. Hola. Kilo? Galima daryti. Plátano a 2 euros los plátanos canarios. Galim, nežinau, kelis galim pasiimti. Un kilo? Ahí te gusta. Okay. Aš gal tą paprastą. O net vok nereikia. Sako, net vok nereikia, apelsinai. Kilogramas. Ir užteks. Užteks. Turim dar namie. Por favor. Einu galiu pažiūrėti. Dragon fruit. Aha. Jeigu neprilauksi, tai beskonį. O jau prinokęs. O jeigu prilauksi, tai labai skanus. O mangai labai minkšti. Kokias saldžios grūdės didelės. Pupa, ranka. Fresas por 5. Grybai, ridikėliai. 5.50 la cajita. Svogūnai. Mhm. Nori dragon fruitą paragauti? Tai kokie ranka. Nada más. Šitas gal raudonas. 1.60. Es que si no por kilo te lo tengo que pesar 6.50. La cajita divina, Mari. Por 5.50 le he puesto por venderla, nena. Taip, kažkurį. Gracias. Ir mangai šiaip labai skanus, bet Kiek kainuoja? nežinau. Ahora mismo. La haba las tiene buenísimas que son de lama, de huecha. ¿Sí? How much? Eso es a 8. Toma. 5 eurų. ¿Sí? Aha. Važiavom į Les Sirenas. Apžvalgos aikštelę. Va. Mes esam, bet čia. Čia. Čia greičiausiai va, yra kabo degata. Ir mes esam šitai vietai. Ką jūs čia darot? Punto Bajo. Bet taip vadinas. Punto Bajo. Gerai. Valia. Čia va gali nusipirkti dalykų. Va, nėra, va. Mes čia esam, vat, kur ir, matot, atrodo, liesti reikia čia. Oi, ne, bet čia žiūrėk, sako, lieskit lupytės. Ui. Ai, tyliai čia sako. Nes jeigu žmonės čia yra, šiaip tai Camino de Santiago kelias, Camino keliai čia vat, visur vaikšto, jie nežinau. Dar važiuosim į Har miestelį po to ir dar važiuosim čia, man atrodo. Va, geltonai pažymėti A, kaminas. Kaminas. Aha, tai va, visur Kaminos šitie keliai, va. va, kur žmogeliukas eina. Čia Kaminos, čia Kaminos, čia Kaminos. Čia ateina žmonės 3-4 savaitės praeiti tokį keliuką. Keliuk. Į dieną po 2-3 km eina. Einam, mes irgi į dieną panašiai. Va, kaip gražiai. O. Tai tik žiūrėk gerai. Tik nenukreiskit. Žiūrėk iš šaliukus gerai. Aha, gal neleiskimės. Kodėl? Lomas man leisti. Tai galima užduoti. Aha, aš nenoriu, žinok. Tiek labai gražu. Nenoriu, sakiau. Gerai. Nori dar gerą pasidaryti kartu čia? Selfie? Taip. Gerai. Į kalnus neįdomiai fotkintis. Tuoj tu kamerą nuvalys. Duok mano giroskopinę ranką išdėstyti. Tuoj.
Trys. O, debes, kaip gražiai atrodo. Šitas įtraukiau, kad nenupūstų. Bet tokia visi Ispanijos įsivaizdavot. Aha, aš labiau įsivaizduoju, matai, kaip Latvija. Mezcla Sarpey. Šarpiai į Labrador. Mezcla. Labrador ir Šarpiai. No, Sarpey. Sí. Yo, Sarpey. Aquí. Por eso es que el rabo detrás y Ajá, eso es sí. Sarpey. Sí. Aha. Mezcla. Sí. Uodega, makaronas. Aš labiau galvoju. Šarpėjus? Panašus tik gal. Taip. Va čia gyvena visokių flora ir fauna. Visi rašo, kas čia gyvena. Margarita gyvena, meras gyvena, Serano kumpis, O, Verdė Viniukas gyvena. Viniukas gyvena, Poseidonas netgi gyvena su Nieko sau. Margarita kartu turbūt. Ir didysis Grandė. Va kaip gražiai. Labai gražus Raniukai paveikslas. gyvena man. Vienas Raniukas, du Raniukas. Jo. Nenukriskit. Einam į apačią viskas. Tai va, kaip ekskursija be sumuštinių. Tik įlipi į autobusą ir iškart visi traukia savo sumuštinius, ką mamytis prigamina. Tai iš karto viskas, o kai pradžiai eini pas draugų ieškot. Nu. Taip, skaniai pavalgiau ekskursijos maistą. Važiavome kažkokį kaimelį, bandom ieškoti, kaip čia galim užlipti į kokį nors kalną, nes kaip ir taką rodė. Bet čia įvažiavus kaip ir nebėra. Nebent čia tiesiai bandyti eiti, bet čia jau nesu mašina, pieškom reiktų. Pieškom reiktų eiti. Tai pažiūrėsim, ką rodo telefonas, dar neužkrovė. Bet čia nėra toks Bermudų trikampis biškiuko. Važiuojam į parkingo vietą pasistatyti, nes čia nelabai kur buvo, kur pasistatyti. Nes čia gatvelės yra tokios labai nedidelės. Čia va, čia paliksim mašiną. Ai, čia gražu net nelipant, žiūrėk, tiesiai pasižiūrėti. Va, pasistatėm mašiną, apsirengėm. Sakė, Ispanijai šilta bus. Būna labai šilta, sako, čia pašartukais, pamaikutė, nieko panašaus. Bet užtat rytoj bus plus 22. Šiandien plus 11, ryt plus 22. Juntamoji. Gerai, einam pažiūrėt, kas čia per miestukas. A, kaip garsiai. Bambukai. Oi, bėg. Greitai, šnikas bėga. Iš kur pareina jie. Nueinam. Gal pati į kalną tave, bet paprastas. Tai turbūt. Nu tai einam iš jų papėdą pasivažiuoti. O taip žmonėm eit nebegalima, matai tiesiai ženklai. Tai tada ten ją pačiu, matai yra žalias ženklas kažkas. Aha.
nesąmonėlė. Kokie kaktusai, pažiūrėk. Tiesiai. Nu va, ką gražiai užkopėm. Užlipom aukštai į kalną. Ir esam beveik aukščiausio kalno viršūnėje šito. Parėjome, užkopė į savo didžiausią viršūnę. Kurią galėjom pasiekti legaliai, nesibraudami pas kaimyną į kiemą. Didžia. Ieškosim kitos vietos. Iškosim kitos vietos. Opa. Atvažiavom į kitą lankytiną vietą, kitą objektą. Dabar esame čia. Tai jeigu mano kamera vėl apsitaškys, nepykite. Einam. Dabar važiuojam link aukso kasyklų. Ieškosim aukso. Vėl išsitraukė savo ekskursijos maistą. Va, kur aukso žmonės ieškojo. Aišku, ten matau apačioje yra normalus kažkoks įėjimas, mes tai kaip vietiniai. Ten info centras viskas buvo. Einam. O, kokie laiptai.
Čia tiltai būdavo pareit namo gal? Nežinau, bet ir užsilipnant jau visai sunku. Nu va, čia laiptai buvo tik jie, nebėra jų. Čia ateidavo ir pereidavo gatvę. Varom mes. Palauk, opa. Žiūrėk, ir eina viena iš kito, pereinėja. Matai, čia būdavo eskalatorius, čia tiesiog ten kasdavo aukštai kalne, žmonės mesdavo turbūt. Ir važiuodavo žemyn. Važiuodavo žemyn ir tada viską sijuodavo ir atskirdavo auksą. Važiavom į Nihar miestelį, kuriame norėjom pasivaikščiot, bet manau mes jį paliksim kokiai kitai dienai, nes šiaip tai jo čia gražu, taip ir čia gražu, bet dabar vaikščiot kaip tai tetai, tai nieko čia gražaus. A ne? Nors ir su lietpalčiais, bet kažkaip nelabai trykšta noriu irgi lyst. Ypač kai šiandien yra +13, o rytoj +22, tai tas rytojus nebe taip ir toli atrodo. Aš žiūrausiu kavytę, atsisėšiu kokiai kaviniai, pasidėčiau šiltai. O niekas nedirba, limoną nedirba. Niekas ledų neduoda. Nedirba, čia yra šiaip keramikos miestelis, turėtų būti lebotika irgi nedirba. Turėtų čia būti daug visokių keramikos parduotuvėlių ar kažko, tai, bet vanduo bėga taip, kad bėga, lietutis tikrai liema, tai. Tai upę turėsim. Nu, bėga. Tai važiuom namučio, arba gal dar kavos kur nors gerti. Na va, bent važiuojant tokiu smagiu oru,
supratom, kad ir Lietuvoje panašus oras turbūt, tai nusipirkom tą progą bilietus į keltą. Va, iškart pristatau kainą kokią. 320 į vieną pusę. Oras tai va pasaka, tiesiog nuostabus. Ispaniškas oras. O jūs galvojat, kad diena taip ir baigsis, kaip ši šviesa baigėsi ką tik. O. Tai ne, mes dabar varom pavedžiot šuniukus ir tada varysim į tokią vietą, kurią radom prie pat namų. Gaila, kad anksčiau neradom, turbūt. Vakar nuvarėm į Almeriją, nuvarėm į Skanę suši, tą restoraną pavalgyt. Gan brangiai susimokėjom, bet labai mažai atnešė. Dabar varom į viskas įskaičiuotą suši. Valgy kiek nori ir mokėk 25 eurų žmogui, tik tai parodysim. Atsiliepimai labai geri, Google įvertinimas 4,8, ten 1000, man atrodo, žmonių įvertinė yra, tai va. Tai varom pavedžiot šunis ir varysim į kavinę ir dar noriu parodyti, to pačiu mes stovim savo namo vestibiulyje. Ispanijai namai turi atvirą realiai stogą ir kadangi šiandien lyjo, tai vat visur čia yra šlapia, visur padaryti trapai, bet nu šiaip labai fainiai ir įspūdingai atrodo mum tokiem, kurie neturi butų su atviru stogu. Jau atėjom, bet pasirodo biški per anksti, nes minutę prieš tik atsidaro. Čia labai gražiai atrodo. Labai, einam nufilmuosim, kiek kainuoja. Nerodo, dar net vartų netidarė. Mes tiek norim čia pakliūt, kad atėjom net neatsidarius dar kaviniai. Tai va, kainas yra tokios. Čia darbo dienom iki ketvirtadienio 18 žmonėm kainuoja. Tada vakarais nuo 8 iki pusės 11 iki ketvirtadienio kainuoja 23. Ir tada penktadienio vakaras ir savaitgaliai ir festivalių dienas 25 žmogų kainuoja. Atsidaro vartai! Atsidaro vartai! Biškį palauksiu, mane neįsim iš karto. Hola! We have a reservation? Yes. Ovidius? Ovidius? Okay, for two. Yes. 25. Gracias. ¿En español? Un poco. Okay. Va, yra čia toks meniu. Ir viską dėdės, ką nori, bet gėrimai nėra įskaičiuoti į kainą ir desertai nėra įskaičiuoti į kainą, bet gėrimą turi būtinai pasiimti, nes kitaip tiesiog nėra rezervacija. Tai va, o iš maistų, tai čia yra 44 puslapiai, aš jau namie išsinagrinėjau. Ir prasideda nuo visokių salotų, boulų iki karštų vokų, makaronų, kinietiškų vištienų ir visa kita. Tai žodžiu, mes užsisakinėjom, o jums parodysim vėliau, ką užsakėm. Žodžiu, atnešėjau pirms užsakymėlis, kiekvienam po 6 gali ir kiekvienas po 6 patiekalus gali pasirinkti. Tai čia yra tartarai visokie, sašimiai. Pupyčių kažkas užsimanė. Pupyčių taip įnešė, daugiau nereikia. Nu, tokį dėsiu. Aš tokį dėsiu. Belekai gerai. Kažkiek mano krevečkos bliūdas. O. Per vidurį tikėtas. Tavo jautytė. Mažiau kiek jautienos nedaug. Jautiena. Ir matosi. Oi. Neina. Gnyktama? O? Gerai. Dabar vėl ieškom meniu, ką užsisakyti. Labai didelis meniu, aš tai šiaip jau pavalgiau, bet kadangi dar ne viską išragavom, reikia vėl bandyti. Oho,
O čia nemažai. Dabar čiu. Gerai, jeigu dar vieną alaus gaučiau, dar paimčiau jautienos, nes jautina buvo bele kaip skani, bet labai daug privalgiau, kokius gal 4-5 kartus užsakinėjau. Tai, bet skanu buvo labai ir buvo verta, nes vakar kur buvom, tai buvo skanu, bet neužteko, čia tai tikrai užteko, bet ir buvo irgi skanu. Tai lemba stipriai vertinu, geras šitą visą, 9,5 dalykas. Grįžom namo, pavalgė, privalgė ir eina miegot. Rytoj planuojam važiuoti į Granadą, turbūt, jeigu nepasikeis per naktį planai.